Va šitas filmas bus apie lengvą žvejybą, lengvus pinigus. Ir vieno akcento, kurio aš neįdėjau filme, pačiam aš nepapasakau, su kuo aš žvejojau. Aš žvejojau su šito Strike Pro vobleriuku, 5 cm, aš va slankbutį pasidėjau, matau jisai. Ir jis buvo absoliučiai naujas ir va kas iš jo liko po pirmos žvejybos. Va, gerai, pasižiūrėkite malonų žiūrėjimą. Strike Pro, jėga, minau. Labą rytą, netoks jis jau ir ankstyvas, pusė šešių, saulė jau 2 valandos praktiškai pakilus. Imu šiandien savo galingą valtį, tokia vienvietė, su pelekais stumdysis. Šiandien pelekai dedasi ir bandysiu pasileisti su jie žemyn. Šitais 4 km pato žmona pasiims mane po 5 valandų. O, pradžiai, kad nebūtų oras, nežinau, koks bus lietus, saulė. Atsidėjau hidrokostimą lengvą, kad nesušalčiau, pelekus dėdamas į pačiai pradžiai savo duobę pabandysiu. Šiandien 2 diena mano Rusijoje, vakar tai pabandymai buvo. Šapalą vieną šerioku pritraukiu rūkyklai. 2 turėjau gerus kibimus. Vieną ten viršų link slenkščio. Lydeką tampiausi atsikabino, kadangi šitie labai smulkus rakandai ir aš čia buvau pakabinęs kažką, bet tai pagalvus, kad tai ne lydeką ir ne šerys. Gal šapalas ar metinė, spardysi stipriai ir atsikabino. Tai šiandien prieš plaukdamas pabandysiu, užsidėjau Strike Pro lengvą vobleriuką. Porą metimų. Vakare jau prieš miegą buvau čia atėjęs, tai dar 3 ešerius ištraukiau. Tokius. Nesakys, kad jie dideli, bet kai šitai upiai labai tvarkingi. Va, nelabai toli nuplaukiau. Va, pirmasis ešerys mano Strike Pro prarėjo. Ir vakarykščiai buvo šiek tiek didesnių. O pirmasis ir tai seklumoj, sraunumoj beveik. Gyvybė yra kažkas tabaluojas. Šis metas pas mane japoniška klausika 004 pintukas, aš tingysis. Tai va dabar aš jau leidžiu, kad ir frikcija pas mane dirbtų. Nes šitas valas laikys. Bet su jo mėtosi vis dėlto blogiau. Pintos valas. Monofilas geriau. Už galą ten šiek tiek storesnė. Fluorokarbono priekį uždėjęs. Aš lydekas visas paleisiu. Nebent ten kokią kilograminę vieną. O šitie vat, man įdomus, seklumoje šiandien kimba. O, viskas gerai, bet per slenkščius reikia iš valties išlipti šitos. Ar gal praneštų, bet čia akmenys yra aštrus, galima suplėšyti. Su pelekais nelabai patogu vaikščioti. Bet aš turiu šliurės įsidėjęs. Pažiūrėsiu, jeigu ten kitose sraunumose bus geras kibimas, tai pelekus reikės nusiimti ir pavaikščioti su šliuriam. Bet už slenkščių yra besisukantis vanduo. Jis stovintis. Šį čia būdavo lydekų. Visokio žuvies būdavo.
Опа. Сравнима. Это вот пентас у меня ещерис. Ir dėkaičių patampiau, ešerių, opa, šiekas, ryte mano žviega. Ešerys. O šitas jūrygas. O teko nueiti namo. Užsidėti mėgstinį striukę, va tai stumpam rukom išsivariau ryte. Ir va, gan stiprus lietus. Gan stiprus lietus lyja. Bet kamerą dabar aš išimdinėjau. Po to bus sąlygos paimusiu. Plaukiu tolyn, man dar toli plaukti. Dar aš nieko nenuplaukiu, porą šimtų metrų. O reikia kažkur apie 4 kilometrus. Na va, antrą šapalą traukiu. Nėra labai dideli. Ne, galvoju didesnis. Du šapalai pas mane, šiek tiek aprimau lietus. Nu apie 10 ešerių pagavau, lydekaičių. Porą ištraukiau, bet... Aš jas paleidau, lydekaitės paleidžiu. O, o, kas čia? O, čia jau kažkas šiek tiek rimtesnė. Ar irgi šapalas? Ne, lydekaitė. Puskilinė. Nu, sakratyk. Puskilę vasilkutę. Opa. Va, salmuo prasideda. Prasideda šeriai. O, pasikeičiu kombinatorių. Ir pratesiu pasakojimą. Vat, ankstesniais metais aš rasdavau ešerių gaują, būrį. 8-10 pagaudavau vienoje vietoje, tą būrį, kol apgaudavau. Tai šiais metais, va, gal kad birželis, ešeriai vienetais. Tas labai toks žolių, čia gilis, pusmetris, nu 60 cm kilinimą nesiekia, nesiekintis gilis. O tai yra, kur žolių pundelis auga, akmo guli, palygi dažniausiai ešerys arba plikoji vietoje. Matomai, jie bemedžiojantis, oras variškai, staigi pasikeitė, tik ką toks stiprus lietus nulėjo. Dabar jau saulė lenda, bet debesis yra. Ant slenkščiai dideli, paskutiniai čia slenkščiai. Po to bus apie 2 km upės šiek tiek gilesnės, ramesnės. Ir tik pačiai pabaigoj. Ten vėl slenkščiai. Gal teks išlipti iš valties. O, o, o kaip jinai lydekaitė. Kaip, kaip. Kaip šapalą tvarko. Prarijo, jau nusinešė, matau. Va, pusiau laiko šapalą. Va, jis stovi. Va, kaip gražiai medžioja. Va, tokia kilogramų nesivert, kokį 700 gramų. Bet šapalą tai normalų nusivėjo. Ir pasigavo. Šiais metais iš jis kraupiai.
Vat prieš tai, kai gaudžiau, visi tie akmenys po vandeniu būdavo. Gal 60 cm. Dar daugiau nugrįvas vanduo. Nukritęs. Na, va, tik išplaukiau. Pasakau gražą ešerį. Ir žvėgė mano rytė. Op, tik abino blemba. O, šikna. Šikna. Lydaka. Ar išėrys, bet tai už viską lograminės. Opa. O, vėl kibinas. Bet čia ne ta, aišku. Ne tas dydis, kuris buvo prieš tai. Опа. Ох, Ирия. Катя пержует, травка. Шерис. Шерис, ты герой. Вот дар капины дадас. Na čia Rusijai labai įmama lydeka. 45 cm. O kai vaikosi. Bet vienas, bet jau tokį tai... O, ačiū Dievui. Nereikia žaloti. Ir ten dar antra vaikėsi. Mailiu. Su trejata pagalvojau tokių lydekaičių, kurios lietuviškai standartais ties riba, o rusiškais tai jau labai įmamas. Po kelių ešerių kokios lydekos krimpa. Dink. O čia keli ešerį atakavo. Ir iš karto. O per vidurį patį plaukiau. Ten praktiškai kibių neturėjau. Pasileidau pačio kranto. Su matom ir žuvelių ties briauna. Tai yra ešerys vienas kitas. Ir silkutės mažytės. Kokia 25 turbūt. Nu va, kelinta. O čia vis dėlto ešerys. Kaip jis išsikabino. O dabar šitas vietas taip gražiai. O čia dabar va tos akmenynuose. Būtent akmenynuose. Tokių gražių porą kibimų nuėjo. Šitas šešerys irgi dievai medį nevaryt. Čia lydekos. Ir sekliai. Bet jau tvarkingas. Tokios žolės pažėlusios. Dabar va iš anos pusės priplaukiau. Tai porą tokių gražių. Opa. Šešeriai. Ten porą tokių gražių lydekų griebė. Ir obliuriukas mažiukas atsikratė. Ką, ar pikla prikišiau?
prigaudžiau praktiškai man ten už posūkio jau ir galas. Ir pabaiga šitos žvejybos. Bet va čia, ant akmenų, dabar vėl smegi žvejyba vyksta. Va, plaukiu į krantą, bėgiau savo plaukimą, spiningų susidėjau. Va, kas liko iš mano Strike Pro. Sugraužė keurai. Šitą rezultatas du šapalai. Apie, neskaičiau, 30-40 šerių. Ir pasiėmiau 3 lydekaitės tokias iki kilogramo. O, kokius 5 kilogramus šitokas pas mane primata žuvies. Sekantį žvejybą mano valtis paliksiu čia nais. O yra ir kita valtis. O kad tik tai mano draugų stovi su irklais. Sekantį žvejybą bus va šitam plotė. Ten va starkiai kipdavo, jau giluma prasideda. Tai va, aš jau į krantą lipu, žmona turbūt atvažiavusi manęs paimti. Ką, skaičiu, rūkykla bus pilnai pirkišta. Sakyčiau, man žvyba pavyko. Pasisikė šį kartą. O taip ir to žemų vandens. Iš jų yra gražių, 400 gramų. Ką, sėkmės jums. Vos ruošiuosi jau mintimis kitoje žvejyboje.